Алло, алло, baločkai Jonas klauso, aš jūsų balsą per silpnai girdžiu. Alo, alo. Guli, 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 ant lentynos. Guli, guli, žiūri, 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 kas susidomės jo. Žiūri, žiūri, turi, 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 pona šimtą litų. Turi, turi, bet nenori, bet nenori, bet nenori, bet nenori, duoti nustupūti, to ką turi. Ko gero, visų laikų įspūdingiausias lietuviškas koncertas. Legendinės grupės Antis Show, Zombiai atrieda atidunda. Režisierius Emilis Vėlyvis. Vienintelis kino seansas Dolby Surround garsu. Forum Cinemas kino centruose Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Tik birželio 3 dieną, 19 valandą. O Vilniaus ir Kauno bokštų kino kontoras bokšta. Per Lietuvą, Ameriką. Ar tu tiki? Partneriai Lietuvos rytas, LRytas LT, Radio Centras.